Sveiki visi, labas Mau. Labas. Šioje serijoje gaminsime vertinius su mėsa ir grikių kruopėmis. Taip. Ko jiems reikės paruošti? Miltai. Čia grikiai yra, biri košė išvirta grikių pasūdytam vandenį ir grikių košė, kai atšąla, reikia sumalti. Ten mėsytė kiauliena malta, virta ir sumalta. Toliau čia yra kepinti svogūnai. Baigiant kepti įdėjau 5 skiltelės česnako. Ir čiut paskepinau, kad to česnako dabar čia bus man čia. Čia tiesiog parodyti. Taip. Čia kiaušinis. O čia žolytės. Mairūnas, bazilikas ir... kaip tas dabar? Ta galva. Nesvarbu, aš uždėsiu. O čia pipirai. Pipirai. Ir čia pirma. O čia bus padažai spirgučiai, kiaulienos ir svogūnai. Sudėjome ką tik mėsą visą, dabar įdedame prieskonius. Ir svogūnai čia kepti su česnakais. Įpilame miltus. Kiek tu čia įpiliai maždaug? Geras puskelis. Tikrai. Įmušame kiaušinį, šiek tiek druskos. Vandens ir tešla bus paruošta. Ir vandens puodelis. Didelis. Puodelis čia, kiek čia gal reikės. Visiškai. Kaip minkai, taip matosi. Kaip minkai. Čia jau, kaip sakant, patirtis turi savo parodyti. Taip. Vėl tu mūsų savo kamuoliu žaidė. Na, dėk. Tešla paruošta. Taip, viskas. Eisim kučiuoti ir daryti virtinius. Viena čia. Va, pasiruošėme stalą minkimui tešlos. Kučiojimui. Kaip čia dabar atsignybi šiek tiek. Šoną. Ir su kočielu. Tai vieną pusę, tai kitą. Paėmėme šiek tiek daugiau negu šaukštelį. Šaukštelį paėmėme, įdedame ir viską apsukame ir su formele įspaudžiame. Čia nustatėme puodą virti vandeniui, o čia turime keptuvę su Padažu. padažo ruošyba. Da. Spirgai spirginasi, dabar sudėsime svogūnus. Dar truputį pakepti. Viską išmaišome. Spirgų padažas paruoštas. Pakuoju vanduo šis ir dėsim virtinius. Puodą. Netiksliai rodo tavo prietaisas, puodą reikia naujo. Reiktų tas puodas 15 metų. Dar daugiau. Įdedame druskos, įdedame virtinukus. Ir kiek laiko jie maždaug virs? Ir čia. 4 minutės, kai užvirsim, 3 kokias ir viskas, čia viskas gatava. Virtinukai užvirė, dar porą minučių vis. Taip, ir viskas. Taip. Nu, kiek daug tu suvalgysi iš karto? Suvalgysiu gal. Arba palik. Aš pat... Paliksiu, Romanės, tikrai nesuvalgysi čia jau. Atšals tau, kol jos suvalgysi. Padažą prašyčiau. Na, dabar šiek tiek palauksiu, kol atšals ir ragausiu. Nu, tikrai man labai skanu. Pirmą kartą tokius gaminame ir buvo labai skanu. Tai ačiū už pagaminimą. Prašom. Ačiū. Skanaus. Vakarė skaniai suvalgyti. Ačiū tikrai žiūrovams už peržiūrą. Kol kas jų dabar yra 37 subscriberiai, tai net nebejoju, kad tai bus ir daugiau. Bet ačiū ir tiems, kur žiūri dabar. Ačiū ir iki. Iki. Ne, rimtai, aš sakau, pasitaupysiu ant grūzdintuvės ir pirksiu tose riebaluose, kad virt. Pirk. Virsim ir darysim. Tai ko dabar taip nesakai? Virsim spurgą, žagarėlius, viską tada.